Jums reikia dar vieno dalyko, kad jūs tikrai taptumėt Lietuvos Škotija, kas jūs beveik esat. Ir tai yra, reikia pagauti Širinskinę. Mhm. Ja dar labiau čiart ir nupirkti šitos skubo divingo šūdus. Mhm. Ir paleisti plaukioti platelių ežerą. Žmonės bus traukos. Jo, ir lempų temą apklyjuo dar, ir kad fontanas iš juos eitų koks nors. Čia būtų per žiaurį. Pagal muziką. Ir primėti trapalų momų galvų aplinkui. Aš tu sakiau apie ultra-right. Tu atskleidi savo kitą veidą, man tai net aš tokio nežinojau. Čia būtų geras teaseris šito. Verta pagalvoti. Donatas Galkus, ar eitum Jungle King'e kovoti prieš celofaną? Vienas prieš vieną jau.